Labas rytas, išsiilgę sveiko garo. Su jumis nepaprastai sveikuoliška ir jau vasariška vanta. Šiandien matysite, kas atsitinka, kai labai norisi turėti mobilų ryšį ir kas tada gelbsti. Alio. Dingo ryšys. Mobilus yra niekas. Mobili pirtis yra viskas. Čia tai krosnis. Priekis virtuviai, nugara šilumai. Ar gali namą apšildyti gigantišką krosnės sieną? Man vasara miške patinka. Chorelis. Kad taip dabar pirtelę kokią. Ilgų gyvačių čia nestinga. Sauliukas nori vantą ryštis, matau. Vantelę susiryšiu. Ale pirties ne. Štai šerno viduriai išvirta. Ten raitosi riebus žaltys. Ir klaidžioja tarys. Pirtis! Valiau! Vaslavai! Sveikas gyvas! Sveiki. Klausyk, dar taip nėra buvo. Tik pagalvoju apie pirtį ir prašau. Štai čia pirtis. Labas rytas, mėly pirties mėgėjai. Štai žmogus, kuris atveža pirtį į visas vietas, kur tik pageidauja. Tik pagalvojau, kad atėjo laikas, kada būtų galima visai neblogai pasipirtinti. O pirtelė atvažiavo čia. Mobili pirtis jūsų paslaugoms. Taip, ne vien tik tais atvežam, bet ir gaminamės jas. Taip. Šiandieną mes susipažinsime su Vaclavu, su jo gamyba pirčių, su įvairiausiais modeliais pirčių, su jų interjeru, eksterjeru ir visą tai mes šiandieną rodysime čia, per vantos lapą. Vaclavai, kuo ypatinga tavo pirtelė šitą ant ratų? Šita pirtelė yra vienas iš paprasčiausių variantų. Pačias pirmas pirtis pradėjom gaminti, tai jinai buvo čiut nepopuliariausia, kadangi kitokių pirčių nebuvo. Mes Lietuvoje pradėjom gaminti pačias pirmieji. Šitokias pirtis tai buvo viena iš populiariausių. Jinai šimtų labai yra patikima, labai greitai įsikūrena, greit labai gali naudotis. Labai mažai su ją reikia kažkokių papildomų vargų. Atėjai, užkūrė 20 minučių, 30 minučių ir pirtis karšta. Tai va, tokie čia mobili pirtis, kai kubilas yra. Bet tai viena iš tą pirmųjų pirčių tokių va. 4 arba 5 metrų. Tai ką, einam į vidų? Šį kartą yra ant priekabos šitą pirtis, bet ją galima pastatyti ir paprasčiausiai ant žemės ir padėti, jei pamatų nereikia, padėti 3 plyteles, daleiskim, šaligatio ir jei pamato nieko nereikia. Man patinka toks reikaliukas. Pasistatei vienoje vietoje, pasipirtinai, atsibodo peizažas, kitą savaitę su pirtimi važiuoji pas giminaičius. Ir nakvynės neprašai. Fantastika. Mobiliai pirčiai, kaip ir vantai, leidimo statymui nereikia. Vienas dalykas, kas mane kaip pirtininką domina, tai yra pačios mobilios pirties paskirtis. Tai yra, kad žmonės šiais laikais yra mėgėjai Lietuvoje tik atšyla, visi plūsteli prie ežerų, prie upių. Ir aišku, atsiranda natūralus noras ten ne tik tai įsikepti kažką, tai kažkokį kepsnį, bet ir išsimaudyti pirtyje. Ir štai šitas dalykas, tai yra ir fantastiškai tinkantis tam. Jo, aš žinokit, jums pritarsiu, aš pats jį pasinaudoju, ne taip dažnai, bet tenka jį pačiam pasinaudoti. Kas man patinka, kad paprastumas. 20-30 minučių ir jums bus pirtis iškūrenta karšta. Paprasčiausiai nereikia didelių čia tvarkymuose, nei ką, vanduo subėga tiesiai per apačią išbėga. Yra tiesiog galimybė. Apsipilti yra kubilas šaltam vandeniu ir vantą sumėlykti galima. Krosnelė galima pilti karštas vanduo pašildo. Galima pilti vandenį karštą ant akmenų, garas yra, taip. Aišku, čia pasinaudoti galima taip pat ir bakelių kaip ir čainių. Vandens galima užsilieti, arbatas nereikia elektros naudoti. Taip pat tas bakelis dvigubai turi tokią kelis reikšmės. Nuima karštį nuo kamino nuima ir karštą vanduo pašildę ant akmenų, arbatai ir taip toliau. Krosnelė malkom kūrenama. Čia yra juška, pradarai, Traukimas didesnis jo, pradarai, sumažėjęs traukimas, 20-30 minučių pirtis karšta. Aš dabar noriu dar vieną dalyką pasakyti, žiūrovam parodyti, kad
Vaclavai, tu padarėjai, aišku, didžiulę pastangas didžiulės, kad plautai pasidaro labai teisingi. Aš esu buvęs ne vienoje mobilioje tokiai pirteliai, ten centimetrų 40 plotis. Tai iš tikrųjų, patikėk, yra labai nepatogu. Man kaip pirtininkų pasiguldžiu žmogų, nėra ten ką veikti. Čia pas tavai yra apie 80 cm, aš atsistoju. Aukštis tas. Čia žmogui patogu. O ilgio pakanka. Tai kaip mobilioje pirty, aš turiu praktiškai tokias didelės sąlygas, kaip bet kurioje kitoje pirty. Aš jau galima ir sėdėti, bet man įdomiausia, kai žmogus guli, aš galiu pavaduoti. Jo, aš galiu sakyti, aišku, mes darom praktiškai pagal kiekvieną užsakymą. Kitas nori dar platesnį, svaresnį, tai čia jau kliento pageidavimas. Bet mes stengiamės daryti taip, jau kadangi su pirtininkais tenka dažnai bendrauti, aš gaunu patarimų nemažai ir atkreipiu tą dėmesį ir gaminu pagal tai. Aš noriu pasakyti, kad visiems gamintojams patarčiau bendrauti su profesionaliais pirtininkais, nes tai yra mes tie žmonės, kurie esam tarpininkai tarp gamintojų ir naudotojų pirčių. Tai vat, tie keli metai, per kurias pabendravai su profesionaliais pirtininkais, davė gerų rezultatų ir aš matau, kad yra kokybiškas produktas. Su tuo tai aš tave sveikinu ir dar kartą dėkoju asmeniškai ir nuo visų pirtininkų. Ačiū. Nu, puikiai pirtelė, klausyk, o dar kažką įdomaus turi parodyti? Tikrai dar ne vieną parodysiu, aš parodysiu daug variantų. Kaip tik papolėt, kad aš turiu, dar neišvežęs, turiu kur parodyti. Supratau. Tai ką, keliaujame toliau, žiūrėti kitų pirčių. Ir... Apa. Čia jau kitoks modelis yra, kaip matot, jinai yra... Čia kaip jau vasarnamis visais. Jinai yra... kitokios formos yra ir yra... apšiltinta yra, apšiltinta, jo. Tai ką? Prašau, žiūrėkit. Kvieskite į vidų. Prašau. Ačiū. Tai ką, svarbu, prisės dabar truputėlį. Nu va, štai čia. Parodysim. Klausyk, Vaclavai, čia kaip vasarnamis tiesiog visas. Taip, čia gali būti ir ten miegamasis, čia gali būti poilsio kambarys, valgomasis, panašiai. Gali būti taip pat ir dušas. Kaip mano, čia pirtelė, truputėlį kitokia tipo yra. Pakurai iš priepečio. Pakurai iš priepečio. Čia toks gaunasi, kai kūrenas malkos, apšildo ir kažkiek kaip priepetį apšildo. Supratau, man labai patinka, nes nesineša šiukšlės į pačią garinę. Yra pliusas, jo. Dėl šiukšlių ten kažkiek neprisineša. Tai aš gal dar parodysiu, kad galima ir daiktį susidėti, ar malkas, ar inventorių kokį, kas nereikalinga. Kas reikalinga, aišku, viskas reikalinga. Galima vandą šiandien. Taip blogiau, jo. Kaip manot, va čia yra rozetės yra visur, jungtukai, šviesa, viskas yra pilnai padaryta. Ir ta izoliacija, elektros visa instaliacija. Vaclavai, bet ir pakankamai didelis langas, labai gerai žiūrėti į gamtą, atsidaryti galima. Taip. Va, turėti labai gerą vaizdą. Čia yra stiklo paketas. Čia taip pat stiklo paketas, na, aišku, gali būti pusė panoraminė stiklo, gali būti mažas langelis, čia jau kliento pageidavimų. Gariniai langus darom praktiškai daugiausiai, sako, mažus langelius, kad galima būtų atverti, kad prasiventiliuotų greičiau ir panašiai. Bet aišku, kas nori, darom ir panoraminį ar tokį didesnį langą. Mes dar pamatysim to. Nu ką, rodai garinę? Tai prašom. Vaclavai, kiek metų dirba tavo įmonė gaminanti tokias pirtis? Nu, aš kiek žinau, tai beveik 100% žinau, kad dar Lietuvoje niekas negamino tokių pirčių, tai aš tokių, nesakysiu, kad aš čia pats sugalvojau, iš šimtųjų gavau tokie, buvau nuvažiavęs į Švediją ir pamatėm tokių... Švedijoje tokias pamatėm dalykus. Ir prasivežėm, aišku, tokią mintį, kad mes galim žymiai geriau padaryti, ten tikrai buvo mūsų akim labai, toks nekokybiškas daiktas, bet mintis pati buvo labai gera. Netrukus apie mobilią pirtį su nakvyne. Kaip matai, čia galima ir pamiegoti, o kada žinau, kad noriu pasipirtinti, tai aš siūlau padėti man surinkti lovą ir reiktų pirtintis. Gerai, eisiu. Čia tai krosnis. Priekis virtuviai, nugara šilumai. Ar gali namą apšildyti gigantišką krosnės sieną?